kilo klausimas, ar čia nebus kažkokia jų paslėpta žinutė mums. Tai realiai prie pat lovos pas mus skruzdėlynas. Šitas ledas tai iš tikrųjų žinok skanesnis negu kaip mes valgėm Anksčiau, ne? Malaizijoje. Čia va tai, ką aš jau laikau vietinių turgų, toks iš karto net man iš filmo vaibelis. Hello guys! Welcome to the Balani! Nu ką, sveikinamės paskutinį kartą iš savojo balkoniuko pašiūrės. Kuo labiausiai Port Bartone pasiliksiu, tai turbūt šio balkoniuko. Aišku, mūsų, nes kalbėjau su Gabriele, kad ši savaitė tapo picų savaitė, turbūt gal 4-5 dienas iš jų valgėme picas, tai aš labai pasiliksiu pizzerijas, kurią apžvelgėme ir vlogė, velniškai geros picos, tai to tikrai. Aišku, tie paplūdimiai, jau minėjom tikrai ne kartą ir vlogė, kad buvo vieni įspūdingiausių, ką matėm ir buvo faina, kad 2 valandas nelyjo. Bet bendrai Port Bartone jo vaibelis toks, net ir šiandien nėra pats geriausias, nes tikrai buvo daug tų lietingų dienų, labai daug ko nenuveikėm. Man net labiau gal net ir patiko, kai jos tokios ne pusiau lyja, pusiau nelyja, bet arba buvo labai daug, kur jau bridom ir visai toks kaip pramoga varyti per tas visas pelkynės, arba jau tada turėtų būti gražus orai ir varinėti per tas salas, paplūdimius ir panašiai. Jie buvo labai daug niūrių dienų. Ne, nors iš tikrųjų atrodo kaip ir užsidėjom varneles, kad pamatėm Port Bartono tuos ir pagrindinius gražiuosius paplūdimius, tikrai vaizdas buvo nerealus, bet tik tais, kad toksai spėjom, pataikėm, žinai, ir pasisekė. Bet daugiau, kad to tikrai pabuvimo, tikrai pasidžiaugimo didelio, tikrai to laiko nebuvo dėl pačių orų. Tikrai labai gaila, nes Filipinai tikrai yra labai nuostabus, kaip matom, ir dar labai daug ką yra pamatyti, dėl to labai gaila, kad ir praleisim El Nido. Ir dar kitų dalykų, kuriuos norėjom pamatyti. Dar, žodžiu, tik siaurėja mūsų ratas, mūsų planas. Taip, žiūrint, kas labai žiūri keista, kiti turbūt keliaujantis, kad 3 iš 4 savaičių, kurias mes būsim Filipinuose, mes būsim tokiuose, realiai, 3 savaitės, nes dabar keliaujam vėl grįžtame į Puerto Princesa savaitį, tai bus 2 savaitės Puerto Princesa ir Manila. Tai būsim lietuviai, kurie daugiausiai praleido laiko Puerto Princesoje, kurią išvis žmonės kiti sako, reikia praleisti, net neverta ten būti, nes nėra ką veikti ir tikrai nėra net verta ten būti. O mes 2 savaitės, šiaip yra kosmosėlis, mes patys tikrai taip neplanavom, bet kadangi matėm vaizdai po liūčių yra tragiški kelyje nuo El Nido atgal grįžti į pačią Puerto Princesą. Tai nors ir dabar turim keletą dienų ir matėm, kad bus geriau orai, bet paskui vėl liūtys gali būti. Ir, žodžiu, visi ir taifūnai ir viskas, tai geriau nerizikuojam, nes matėm patys ir video, galite ir patys jūs pasižiūrėti TikTok'e, Instagram'e, kaip atrodė kelias ir kad net nebuvo pravažiuojamas ir vėlavo žmonės arba net turėjau praleisti savo skrydžius, nes tiesiog autobusai nepravažiavo, tai, žodžiu, mes tai pasirinkom nerizikuoti, o gal grįžti. Dar jau papildant dėl Nido, tai mes tikrai nekartą žiūrėjom viešbučius, jau galvojam, kad gal net ir varysim, nes yra ir dabar tų saulė, ne saulė, tokių bent jau nelyjančių dienų, artimiausią savaitę, bet pasirinkimai viešbučio prastesni netgi nei Port Barton už tas pačias kainas, jeigu taip žiūrint. Mes žiūrim viešbučių dažniausiai 30-40 eurų rėžiai ir tikrai aišku, kad su pusryčiais, nes prisideda dar kokie 5 ar virš euro vienam žmogui. Tai nėra tų labai daug gerų variantų, nebent jūs mokėsite ten 70-80 eurų, tai tada ar ten dar daugiau, nes yra aišku ir po 100 ar virš. Tų variantų, tai šiuo metu pasirinkimų ir nėra kažko daug, atrodo visi tokie kaimukiški netgi va šitą 30-40 eurų rėžį. Ar verta, kai nežinia, kiek mes išeisim iš to viešbučio, tai pasirinkom. Tai tiesiog jo, vis tiek jeigu didžiąją laiko dalį praleidžiam name, tai norim, kad ir būtų komfortiškiau ir saugiau. Dar kitas dalykas, nes jeigu čia pradės vartyti
stogus kelt, tai miškai irgi, pašiūrė trobelį gali būti nelabai jauku. Tai čia to, ko skiriasi mūsų gyvenimas nuo tų, kurie keliauja, tarkim, mėnesį ir 2 Filipinus, mes čia ir gyvename, mes čia ir turim ir darbus, ir pusdienis yra darbo laikas, tai turi turėti ir internetą, turi turėti, žinoma, ir elektrą, ir aišku, būtų gerai, įsimiegoti normalioje pakankamai lovoje, nes darbo diena irgi nuo to priklausys. Tai dėl to dažnai atveju, nors Filipinus, aišku, ir patys vizualizavom, kaip čia gražiausias salas ir paplūdimius, bet tenka pamatyti daugiau tų miestų. Tiesiog pristaikyti prie situacijos, viskas. Ir taip jau mažinom tą savo listą. Dabar jau laukiam, tuo turėtų atvažiuoti mūsų pasiimti ir jau susimatysim kažkur Princesoje. Be šį kartą pasirinkom arčiau to lankytojo prekybos centro ir tokia jau kaip centrinė gatvelė, kadangi galvojam tikrai jau norim, kad ir būtų arti ir tos ir parduotuvės, ir maisto. Bet patogu būtų jo susisiekti ir galėtumėm rinktis ir vis tiek savaitę gyvenant, tai yra reikalų, nes ir čia, pavyzdžiui, tikrai ganėtinai ir tos kainos yra nemažos. Tada, jeigu užsėmė viską turi bristi, čia nėra ant kampo, kur mes gyvenam, kaip ir netoli, bet labai nepatogu eiti kelias kartus per dieną ir ieškoti, kur ką valgyti, tai kažkaip. Ir kas gerai, kad jo, oro uostas bus gal irgi 15 minučių mašina ar kažkas tokio, gal net nežinau, ko mes ten važiuosim, mes Tricycle anksčiau irgi važiavom, tai turbūt ir jo, bet kas labai gerai, kad įskristi jau į Manilą bus labai irgi patogu, tai susimatysim jau Puerto Princesa. Nu ką, atvykom į savo kambarį, vėl į Puerto Princesą. Tai realiai iš tikrųjų net iš karto receptionė pasimatė, kad nebus labai faina vieta. Kaip Gabrielė sakė, Malaizijos vaibelis. Malaizijos vaibelis, tų šlapių, tokių, kilimų, drėgmės pilnų, nes kvapas iš karto toks pasitiko, ar tos švaros tvarkos nelabai yra. Tai biškai čia skaičiavom ir žiūriu, kad biškai galėjom gal net vos net ten pat grįžti, kur pirmą kartą buvom, nes tikrai nei jaukumo nelabai yra, bet, žiūrėjau, iš karto kvapas labai buvo daug, tai aš atidariau langą, jungiau kondiškę, nežinau, čia aišku reikėtų, jeigu atidarai langą kondiškės nejung, bet aš viską jau sujungiau, kad čia biškai prasivėdintų. Tai va, tai nežinau, tokiam kambarį gyvensim, gaila, kad jau net mini šaldytuviuko neturim. Ir keistai man šitas veidrodis virš lovos atrodo. Ir tar stalas, čia aišku, pasidėjom viską, tai toks, kaip žinai, bariuko senų laikų, ten pas dėdukus atsidaro ir, žinai, visi servizai, viskas yra. Tai čia man toks, žinai, laivelis. Jo, žinant, kad 3 pastarieji viešbučiai vieni geriausių apskritai, ką mes turėjom ir dabar šito, aišku, kaina be pusryčių yra 2,2, mes atrodo su pusė kažkas tokio. Tai jo, kainos, aišku, irgi šiek tiek yra skirtumas, bet, ta kokybė iš karto jaučiasi skiriasi. Pliusas, aišku, kad čia yra miesto centre, prie tų prekybcentrių ir restoranų ir kitų, bet ir vonia, kaip matau, aišku, čia yra bent jau vietos, bet tokia pačios švaros labai per daugiausiai irgi nesijaučia. Šitas irgi toks rankšluostis visas labai. Kvapas ne kažką ir jo. Žinant, kad mes čia būsim 8 nakvynės, bus reikaliuko. Tai rodom realybę. Toks, rodom realybę, kad kartais pasirenki gerai, kartais... Man tai dar kas buvo labai įdomu, va šitoje vietoje, tai kad mums receptionė duoda tą korteles, kad eitumėm į kambarį ir sako, dar jums šitie dantų šepetėliai ir pastos. Čia labai keista, kad paduoda receptionė tokius dalykus ir mes sako, mums nereikia, bet ateinam vis tiek randam čia. Nes aš atsisakiau, nes mums nereikia, žinai. Bet vis tiek čia, niekada aš nebuvau mačius, kad tiesiog receptionė paduotų kažkokius tokius dalykus, bet, okay. Šiaip gal ir gerai, kad mes neėmėm pusryčių, nes turbūt žinom, kad jeigu viešbutis yra toks, tai tie pusryčiai irgi gali būti ne kažką, klausėm apie
nepilnai atrodo 5 eurai kaina vienam žmogui. Gal kartą ir pasibandysim, nes bent jau dėl to pažinimo, bet šiaip tai jo. Aišku, mes irgi dabar tokie čia ne patys šnekam apie švarą, o švaruoliai patys netvykom. Patys čia atvykiamas tokiam statybinėm apžvalgininkai. Žinai, šiaip tai. Yeah. Nes eisim ieškoti skalbimo. Iš dumblų atvarėm. It's all be eco warriors, nu okei. Bet tai paklaus, buvo taip faina, vienose vietose, ir man tas veidrodis labai net nejaukiai atrodo, nežinau, nepatinka. Mūsų Filipinai, va, taip atrodo. Nu, bet matom prekybos centrą, daug motociklų. Yra čia, ne, matyti, ne, tas, kuri reisė mane greit. Valgyti. Jo. Nu ir va, turim palmę šalia prieš langą, ką. Tai va, tokios tokelės su mūsų viešbučiu. Go Hotels. Nu ką, vakar iš tikrųjų mes pasikeitėm kambarį, nes žiauriai smirdėjau, visiškai neėjau net prie to kvapo priprastų, dar ir pasilenkus prie spintelės lovos, pasiimt daiktų ar juos padėti, tai iš vis smirdėjau tokiais senais pijokais. Tai sakau, nuo 8 naktim tai čia yra too much, tokiom sąlygom gyventi, nes nu žiauriai smirdėjau tikrai. Ir dar nuo pačių kondicionierių ėjo tas toks dulkių didelis kvapas. Tai jeigu nesąmonė, tai sakom, sorry, hebra, mes 8 naktis liekam čia, tai gal galėtumėt pakeisti, bent jau tvarkingą. Tai mes gavom kambarėlį. Iš pat pradžių tai atrodė, visai gal ir didesnis kambarys, geresnis, bet iš kitos pusės kilo klausimas, ar čia nebus kažkokia jų paslėpta žinutė mums, galbūt čia biškį pyksta, kad čia reikėjo pakeisti kambarį. Ir kitas dalykas, labai linksmoj vietoj, nes prie konferencijų salės, o toj konferencijų salėje nuo pat ryto mišios vyksta. Tai realiai mūsų kambarys irgi pirmai, dar kol kalbėjom, tai buvo, kol daina pasikeitė matyt, ne taip jau girdėjusi, bet realiai visas kambarys tokiu principu ir girdis, nes siena ribojasi su mūsų. Žodžiu, čia mum ir išvarymai visokie gal ir dar invalidų, tiksliau neįgaliųjų kambarys duotas. Tai, žodžiu, iš tiesų tai mes net parašėm per bookingą, kad mes norim pasikeisti, mes liekame 2 naktis, thank you, ir norim pasikeisti, tiksliau jau net nenorim keistis, o norim tiesiog išeiti iš to viešbučio, tai įdomu, ar pavyks pinigus susigražinti, bet jau užsisakėm tą pačią vietą, kur buvom prieš tai, nes tikrai superinė vieta, nes jeigu kiekvieną dieną bus tokie fokusai, tai nesąmonė. Ir tarp kitko dar buvo bemiegiai naktis, nes mes į gatvę visiškai šitą pagrindinę miegam, tai žodžiu, buvo ne kažką. Prašovėm šį kartą. Nu ką, atėjau mes ir papusryčiauti, tai kadangi neturėjom šį kartą pusryčių viešbutyje, tiksliau turėjome, bet šį kartą nepasirinkome ir labai džiaugiamės, tai atėjom į prekybos centrą, tiesiog papusryčiauti ir užsisakiau sumuštinį su vištiena grilinta. Šiaip nuotraukoje buvo visai kitoks sumuštinis, tai tokia kaip būtų duonelė iš viršaus iš apačios, o čia toks submarino, tai sakyčiau taip visai, nežinau, labai maloniai nustebino, bet nieko, paragausim. Pati bandelė tai labai minkšta, šiaip skaniam. Įdaras tai irgi, sakyčiau, visai toks lengvas, visai skanus, tik tai gal per daug man majonezo. Norėtųsi tokio mažiau majonezingo produkto, bet bendrai tai papusryčiausim šį kartą taip, antrą kartą, manau, nenorėčiau to užsisakyti. O pas mane yra tokio omletas, čia kaip jūs šitos kavinės rašė special patiekalas. Man pradžiai priminė, dabar kai atnešė, kai mes darydavom vaikystėje ar paauglystėje, gamindavom kiaušinį, iškirpdavom duonos tokioje plutoje ir dėdavom tą kiaušinį. Tai čia panašiai, tik tai, kad yra toks kaip batono kalnas, atrodo kaip 1/4 batono čia būtų paėmę ir tiesiog tą kiaušinį įmarinavę į vidų. Bus labai įdomu pasižiūrėti, kas dar viduje pasidarė tokia kaip turbūt majonezinį
papuošimą apdėjo ir dar matau čia kažkokiai žolelėm kažko pabarstė. Gerai, ragavim. Šiaip visai nemaža porcija. Žiūrint į Gabrielę galvojau, negi ir man ten tą mažiuką vienoje riekelė duonos įdės tą kiaušinį, bet šiaip davė tokį kalniuką. Norisi paimti tą vietą, kur būtų ir kiaušinį, tai aš dabar viskas vos nesusipjaustau, kad pajaučiau tą tikrąjį skonį šito patiekalo. Čia atrodo, gal net ir kumpis yra prie kiaušinio. Kažkaip jau buvau vėl pamiršęs, kad filipiniečiai mėgsta valgyti saldžiai. Bet čia irgi, galima sakyti, desertinis omletas tikrai turi labai daug saldumo. Bet man visai patinka. Toks aš galvoju, dar kaip tik gal net saldų patiekalą imti, nes jie kažkokį ir tą taustą turi panašų, tik saldų su medum. Bet šis su kiaušiniu irgi yra labai saldus. Tai patinka. Tuo labiau, kad kaina, irgi va dabar žiūrėjom su Gabrielė, čia yra po 3 eurus, mano dar net nesiekia 3 eurų. Tai kaip tokia porcija visai normaliai. Pusryčiam pats tas. Taip, tai dar pratęsiant tą svarbę šiuo metu temą dėl viešbučio, tikrai jis mūsų netenkina, labiausiai ypač dėl esančio to kvapo ir kambarį ir vonioj. Ir labai yra sudėtingos situacijos, tada ką daryti, ypač va, kaip šiuo metu mes realiai daugiausia buvom 8 naktis pasiėmę ir kai stovi visai nemaža pinigėlių suma, kaip varijuoti, bandyti susitarti ar su viešbučiu, kad už kelias, tarkim, nakvynės sumokėti ir panašiai, nes tiesiog nesinori prarasti tokias didelės pinigų sumos, tuo labiau, kai renkamės viešbučius, kad jie atitiktų vis tiek ne bet kokią kainą, tą, kurią galime sau leisti. Tai žiūrėsim, kokia situacija bus dabar, nes šiaip booking'e jau aš esu surinkęs pakankamai daug tų nakvynių ir turim specialų net asistentą, kuris mums gelbėja įvairiais klausimais, gali susisiekti su viešbučiu ir panašiai. Tai dabar šiuo metu kaip tik pirmą kartą paražėm į tą supportą, pasižiūrėsim, ar jis įdės papildomą indėlį mum ir bent jau kažkiek tų pinigėlių susigrąžinti, nes jau užsisakėm tą kitą viešbutį, kuris mums tikrai patinka ir mes jau turėję Puerto Princesa. Tai va, žiūrėsim, kaip čia seksis. Spaudai? Nu ką, atkeliavome į vietinį senamiesčio turgų. Kokią valandėlę mes tiesą sakant pėsčiom čia ėjom. Šiek tiek jau pavargom, bet jau pasitiko tie žuvies kvapai ir kiti pasižiūrėsim. Lambokė turėjom labai fainą šiaip patirtį turgaus vietinio, pasižiūrėsim, ar čia irgi kažkas link to bus. Pirmiausia, labai daug matosi, kad čia vaisių pardavinėja, pati pradžia pasitinka turgas, eisime į vidų, dar kol kas dėl vaisių nenori. Čia jau šiek tiek neįdomesnė man pusė, tai visokie batai, drabužiai, nežinau, kas čia bebūtų, telefono pakrovė ir taip toliau. Tokiais kaip labirintais dabar vaikštom, vėl papuolėm labiau link maisto vietų. Čia imbieras turbūt spėjai? Ne. Ne? Čia bus kitas, nes mes jau kažkada irgi galvom, kad čia imbieras. What is this? Turmeric. Turmeric. Bet čia visur toks žuvies kvapas. Jo, ir matosi jau, jeigu yra ta šlapioji dalis, tai tikrai bus mėsos ir žuvies skyrius. Aišku, visi batai po to aplimpa to, bet mes pasiruošę, ne, Gabrielė, eiti. Ei, greičiau. Čia va tai, ką aš jau laikau vietinių turgų, toks iš karto, net man iš filmo vaibelis, kokį... O, aš jau žinok, matau, ir kaip labai gerai sušviesta visos žuvys ir aš matau, žiūrėk, Gabrielė, čia tokie, man atrodo, šitos žuvies dar nematėm, bet... Va, čia šita su spygliukais, man atrodo, ir yra, juk šita, kur pavojinga. Jo, ta, kur tokia būna kaip... How it's name, this fish? Pufferfish. Pufferfish? Puffer. Okay. Labai įspūdingai atrodo. Bubble fish. Na, einam dar pasižiūrėti, ką dar daugiau. Bet šiaip atrodo, jos labai išraiškingas veidas toks.
tos Ir akys. spygliukai viskas. Bet kaip įdomiai, viskas rimtai apšviesta. Jo. Ryškiai, gražiai. O, čia geras. Na ir mūsų krabukai. Visi, matai, apversti. Kažkodėl, nežinau, ar jiem čia geriau. Tai kad jau jie gal negyvi ir tiesiog. Ne, tai faktas, bet, žinai, visi kažkaip gal mato, net, žinai, pagal jų. Matosi mėsingumas. Jo, ir mėsingumas ir tas visus, žinai, pati kokybė turbūt krabo. Na, čia va jau tamsesnė. 180 kilogramas. Tai 3 eurai, realiai. Čia Jos tokias kaip... čia vėježuvės ar kaip ar tu Ne, įsivaizduoju kaip jos, bet jos man primena, kaip tokias prailgintos silkės mūsų būtų. Ir su snapais, ne su snapais su tais. Kaip yra kardžuvė, žinai, tai čia kardžuvė, silkžuvė. Tik reikia atsargiai, nes aš matau, kad pardavėjai tą vandenį mėto į šonus, tai gali būti, kad ir ant mūsų šliukšto eina per šoniuką. Aš, man atrodo, panašią žuvį, kaip tik vakar ragavau tą filipinietišką milkfish, man atrodo, čia gal ir yra. Hello guys. Welcome to the Balani. Čia aš nelabai suprantu, čia tokias kaip midijos gal? Kaip midijos. Kažkas link to tikės labai tą žalsvą spalvą turi. What is this? Muscle. Eik, tu savo, kaip baisiai atrodo šitas. Nu, kaip ne visai, kad baisiai, bet čia krabai ir dar net juda kojytė. Ir mes kaip tik matėm, kai per Google Mapsus, kai žiūrėjom šitą turgų, būtent šitus ir su Gabrielė diskutavom, kas čia per dalyką, bet čia sraigės vizualiai atrodo kažkokios rūšis, tik jau labai atrodo vien tik tai tas, žinai, sraigtukas matosi. Tokia, kaip neatsakau, kaip mašinos detalė, man toks vizualus. Tokias įdomu, kad pas juos aš vien tik tai baltus kiaušinius mačiau, realiai rudų, ne prekybos centre nemažinai panašiai, pas juos yra tik tai baltieji, atrodo, kiaušiniai. Geras, kaip įdomiai, čia pažiūrėk, parodo, čia vienų kiaušinių, kokia spalva. Bet čia visiškai šviesesnė, O matosi. čia jau brangesnių, šviesesnė. Geras. Ką atėjom ir prie krevečių, pasižiūrim, kokios šitos kainos, tai pačių brangiausių ir didžiausių kaina kilogramo gaunasi 8 eurai. Tai va, gauni kokias gražuolės didžiasis, jau čia pačias didžiausias. Na ir ką, kaip pas mus bulvių daug, tai čia yra ryžių ir visokių kokių nori. Tai jeigu įman tuos pačius brangiausius, jau premium klasės įvardintus, tai už kilogramą yra 50. Čia visi iš esmės nesiekia pilno euro, apie 90 euro centų, 80 kažkas tokio. Oi, ir dar čia yra kaip visokių. Tai visgi sumaišiau, yra tie rudieji dar brangesni. Jo, virš euro jau. Ką, po truputį jau išeidinėjom iš turgaus ir toks jausmas, kad šitas turgus nėra jau antiek labai jau vietinis, kaip tarkim Lombokė, kaip turėjom, kur ten matosi tokie ir kaimo žmonelių gyvenimas ir kitas, bet kas su šituo turgu gerai, tai turbūt tikrai labai įspūdingas yra tas žuvies visas turgus. Ir jeigu norit pamatyti tos išskirtinių ar ten jūros gėrybių ar pačios žuvies nusipirkti, tai tikrai labai platus ir daug visko yra pasirinkti. Aišku, daržovių, vaisių pakankamai irgi daug, bet šiaip bendrai vizualas, nu toks faina, bet kol kas tikrai ne į numerį vieną vietą dėčiau kaip turgų matytą kurį. Tai dar apvarinėsim jaučiu ir kažkokius kitus, kurios būsim miestuose. Nu, aš tai ką žinau, aš tai manau, kad čia yra vietinis, aš tai čia, pavyzdžiui, nei vieno turisto nemačiau ir aš manau, kad čia yra visiškai vietinis turgus, bet, nu, tiesiog jis gal nebuvo toks, nes tikrai nepadarytas turgus turistams ir tikrai nėra taip, kad mes matėm kažkokių kitų žmonių. Čia tai tiesiog, nu, toks koks jis yra, man tai kaip tik visai patiko, nes pamačiau ir žuvų visokių kitokių, kurių nematydavau kitose turguose. Taip. Aš gal patikslinsiu tada, kadangi Gabrielė labiau tą vietiškumą apie žmonės kalba, aš labiau apie išskirtinius dalykus, ką tu matai turguje. To vietiškumą, kur net keistus kartais, tai va to įsiskyrimo labai stipraus nėra. Sakau, labiausiai stebina turbūt žuvies pas turgus ir jūros gėrybės. Ir ką matom, kad jau Happy Holidays parašyta, nes dabar kuri rugsėjo, Gabrielė, yra diena? 22. 22, tai pas juos jau aprašo 95 dienas liko. Ir panašu, kad nuo rugsėjo pradžios jie švenčia, eisim pasižiūrėti, kaip viduje atrodo. Dar nors
pilnai nesame išalkę, tačiau prekybos centre ne vienam restorane užmatėm tą halo, kuris yra turbūt autentiškiausias, tas filipinietiškas desertas, kokį jie turi. Ir man toks jausmas šiek tiek primena ir tas Tailandų, ir Malaizijos desertas, kurie turi visokių želikų kitų. Šis kuo įsiskiria, kad irgi turi tą patį ledą grūzdintą, tada turi labai daug, čia kas įdomiau, kad vaisių, matau ir bananai, ir kiti, ir želiukai, pupelių, ir dažnu atveju ledų. Tai man atrodo, šitas melsvas ir bus ledai, Gabrielė. Bet čia su kondensuotu pienu, ne tas ledas? Jo, dar kondensuoti pienai. Pienai. Šitas ledas tai iš tikrųjų žinok skanesnis negu kaip mes valgėm anksčiau, ne? Malaizijoje. Čia spėja pupelės bus tas vasvas. Įdomu, kas čia, nes irgi toks, šiaip kaip atrodo, kaip kondensuota pieno atėjo uždėti. Šiaip keista tas saldžias pupelės ragauti. Aš saldžias pupelės ragavau, kaip imdavau tokią kaip graikišką jogurtą, jis toks buvo saldintas, aš dabar tik neprisimenu, ar Tailandė ar kur, ir būdavo įdėta tų kukurūzų ir pupelių. Toks keistas šitas dalykas. Bet net nežinau, kaip tešlos, kaip netešlos. Tai kas fainas su juo, kad jis šiaip iš tų desertų, bendrai, ką mes Azijos šalyse ragavom, tikrai man jis pakankamai spalvingas, gražus, toks sakyčiau net instagramiškas. Tai gali tikrai restoranai su juo dar pažaisti, tą prekinę išvaizdą geresnę jo padaryti. Gerai, šiaip taip pats bendrai skonis, tai įdomu. Taip paragavimui. Nemanau, kad norėčiau labai užsisakinėti ir kad čia mano favoritinis desertas, tikrai ne. Mes čia ėjome tą reguliarų dydį, buvo dar ir mažą, ir tam vidutinį, tai čia turbūt kaip ir didžioji versija, tai jeigu norite tiesiog paskanam paragauti, aišku, ir galite ir mažesnį. O čia ledai buvo, ar ne? Ledai, bet čia jie tokie žinai, taro, tuos ledus ragavom. Tailandą. Šiaip labai skanus ledai, man patinka. Nes jie tikrai nėra kažko neša į vanilinį ar kažkokį turi savo tikrai stiprų skonį. Bet jis stiprus, bet ir švelniai toks stiprus. Ir gerai, Gabrielė, sakėm, turbūt tikrai tas patys ledo tie kristalai sumaišyti su to kondensuotu pienu, tai jie yra pakankamai saldus ir nėra taip, kad tu grinai jau... Toks desertinis, žinai, nes paaiškai, Malaizijoje ragavom, tai buvo toksai ledas, sirupas užpiltas, bet toks, žinai, sirupas apie nieką spalvotas. Dabar kol kas jausmas tas, kad želiukus paragavim, tai irgi biškai apie nieką. Paragausiu šitą. Tu šitą paragavau, čia toks keistas dalykas. Tada pirmas. Nes visiškai nesupratau. Ir jie visi bėgioja, sunku pagauti. Šitas jau skaniau, nes yra kaip džiovintų vaisių toks. Aš jau net neparagavau. Ir Gabrielė rekomendavo šitą. Aš nesupratau, ką šitą. Man tokio tartum, žinai, kaip pyrago nuspalvinto jausmas. Nes aš net išsigandau pradžioje ragauti, nes galvoju, netinka čia jis. Toks biškai velintis, žinai, burnoja. Šiaip kaip ir visai. Daug man dar. Noriu šitą paragauti kaip ir su vaisiais. Šiaip kaip ir visai valgomas, nes tikrai su desertais, kuriuos ragavom Malaizijoje. Tailandė, aišku, magos tik ir rais, tai čia jau nekalbu, jis mano vienas šiaip favoritų, bet bendrai, ką kitus esame ragavę, tai tokias, kur 4 šaukštus suvalgau, paragauju, pasakau skonį ir daugiau juos palieku, nes, apie nieką tie desertai tokie. O šitas visai spalvingas. Ir kas gerai, pas mus vėl šiandien velniškai karšta diena, visi debesis kažkur dingo. Ne, kaip link dar yra debesų. Yra. Yra, bet saulė kaitina stipriai. Tai bičiuliai, halo, išbandykit. Šitą jau tikrai rekomenduoju. Įdomus desertas, taip. Pabandyti, manau, tikrai verta. Taip, gal nebus taip turbūt po jo, kad iš karto norėsi, sakysi, einam vėl halo, bet... Bet gal kažkam, gal visai ir jo, gal ir bus taip, bet mums tai nelabai. Bet gan gerai. Bet labai gerai, kad yra ta kondensuotė. Mes tai iš tikrųjų desertinėse ieškojom šito deserto, bet nebuvo. Ir sakė, mum ateiti čia. O čia pagrindė šitam restoranė, šitą kavinį, tokių valgyklų, kaip sakau, užsisakinė žmonės pagrindė vištieną su ryžiais. Ir labai įdomiai, kol laukėm, tai pastebėjom, kad dar vis atneša papildymui. Toks vyras vaikštinėja ir su tokiu, pamatysiu, videkė
Ir vis papildo, vis dėdėda kiekvieną kartą ir jau čia kokį trečią kartą šito va teraso. Kibirų reikia sakyti. Kibirų, ta žodis, tokių kibirėlių, žinai, ir vis ryžių vis papildo kitiem, tai kas yra, jau mes dar kai užsisakėm, kadangi yra žiauriai daug, tai davė tokius, žinai, kaip čia juos įvardinti. Man žinai, kaip primena, kaip turistus vedasi, jo, tai ir tiesiog rodo iš to likas matyto, kur numeriukas. Tai čia gavom irgi tokį numeriuką. Ir paskui įsidėjom ir laukiam savo deserčiuko. Nu ką, pargrįžom į viešbutį ir turim tokių naujienų, kad mums panašu gražins tos pinigus už likusias tas 6 dienas. Reiks tiesiog papildomą dar prašymą nunešti jam, kaip tik dabar keliausim. Ir dar tokį vaizdą užmatėm pas mus. Tai realiai prie pat lovos pas mus skruzdėlynas ir jie pasidarė tokią kaip savo trasą ir eina, nesuprasti, čia iš mūsų turbūt 1 aukšto į 2. Tai turime tokį vaizdą, panašu, kad tas, kas buvo mūsų šiukšliadėžė, ten buvo bananas, žievelės ir kiti patiko skruzdėlytėm. Pirmą kartą šiaip realiai matom, kad taip visas skruzdėlynas būtų prie pat lovos, tai... Nes niekur kitur labai minimaliai, nebent tik tai būdavo, bet viena kita ir nieko čia kažkaip tikrai labai jau. Smagiai aš įsikūrė. Siruošiam dabar pusryčio, kaip tik vakar einant link to mūsų turgaus matėm, kad yra tokias kaip blynelių restoranas ir kas gerai su juo, kad jis dirba nuo 7 ryto, nes vakar buvom nuėję į tą prekybcentrį ryte ir pasirodo, kad jis nuo 10 dirba, tai čia toks visai įsigelbėjimas, bandyti ankstis turėti pusryčius. Atkeliavo pas mus ir blyneliai, ir vafliai, tai Gabrielė sakė vėl pristatyk tiesiog abudu tos patiekalus. Gabrielės yra brownie vaflis ir galvojam, ar bus sviesta ar su ledais, nes vizualiai nesuprasi, tai panašu, kad tikrai bus ledas. Ir kas faina, kad visada yra medučio, galima užsipilti gražiai. Tas procesas labai mane kaip meditacijos režimą įjungia, kai medų pili ant blyno, nes jau žinai, kad bus gerai. Žiūrėsim, kokias jie čia daro. Neapsišojo, vis dėlto čia yra sviestas, geras. Reiks dar jį išmučiant labiau per visą vaflį. Bet blynės traškus, gal to minkštumo nėra, nes nėra, jis jau labai toks storas, bet bendrai klasikinis variantas dienai pradėti labai gerai. Ir aš jau labai laukiu savojo paragavimo blynelių. O pas mane yra blyneliai su bananais, ledais jau dabar manau. Ne grietinėlė, ta kremu. Ir man va klausim, aišku, riešutai dar, čia kaip matau yra šitie graikiški riešutai ir šiaip buvo parašyta, kad karamelė, bet man toks jausmas, kad čia jie tiesiog gal baigė ir bus vėl kaip klevų sirupas, tai jau noriu iškart paragauti, aišku, dar daugiau įsipilam šito. Tai pagal spalvą labai panašus, tai spėjo tikrai karamelė dingo iš mano to prabengiojo užsisakymo, nes žiūrėjau tą mandriausią, jau kad daugiau visokių pagardų būtų. Jo, jokios karamelės čia nėra, dėja, mane apgavo. Čia man skaniau yra, kai plakta grietinėlė arba ledai. Ledai gal būtų dar netgi geresnis variantas. Aišku, sviestukas lengvai faina, kai tas blynelis kažkokius nereikalauja kažko pats į savęs, ir jeigu kažkokia paprastesnė viešbučių vieta, tai tas sviestas viskas nice. Ir šiaip fainiausia yra, kai būna su ledais. Tai faini, šiti man, sakyčiau, blynelių opcija man net geresnė, nes jie turi daug daugiau to purumo, minkštumo ir daug skaniau valgosi negu vafliukas, nors aišku, traškumas irgi faina. Tai tiek iš mūsų pusryčių.